think about. Diena prasideda 9 valandą ryto. Atvažiavome į sandėlį. Žiūrėsim, kas viduj. Ši diena neįprasta, atvažiavome išsinuomoti sunkvežimą. Pensiją. Nu ką, išsinuomavom traką, 7000 mylių, beveik naujas. Važiuojam, išbandysim. And an all-day reservation on your couch. Or... Lėkėti kaip raketą. Štai tokie mūsų traktai. Vienas mažylis. Ir vienas didesnis biškis. Ir važiuosim į Kaliforniją. Nu ką, vienas jau pilnas. Tuo tarpu ir saulė išlinda. Grįžtam į sandėlį. Čia įvyko toks kuriozas, kad teko išnuomoti dar vieną sunkvežimį, nes į vieną nieks nebetilpo į mažą, tai šį kartą išnuomavom daug didesnį. 26 traką. Ir grįžtant dabar papuolėme nemažą kamštį. Benzin on the hit. Hey, they off my trip. Oh yeah,